Oggi abbiamo bisogno di profezia. Šiandien mums reikia pranašystės, tikros pranašystės. Ne daug žodžiavimo, kuris žada neįmanoma, bet liudijimo, jog Evangelija yra įmanoma. Sakė popiežius Pranciškus Birželio 29-osios Šventųjų Apaštalų Petro ir Pauliaus iškilmės Šventųjų mišių Šventojo Petro bazilikoje homilijoje. Reikalingi neturtai, o meilė vargšams, nedidesnis uždarbis, bet mūsų atsidavimas kitiems. Ne šio pasaulio pritarimas ir prisitaikymas prie visų. Pas mūsų sakoma, gerai jaučiasi ir su Dievu, ir su velniu. Tačiau prisitaikymas prie visų nėra pranašystė. Kaip viešpats perkeitė Simoną, Simoną į Petrą, taip kviečia kiekvieną iš mūsų tapti gyvaisiais akmenimis, bažnyčios ir atnaujintos žmonijos statymui. Visada atsiranda kažkas, kas naikina vienybę ir mėgina užgniaužti pranašystę. Tačiau viešpats mumis pasitikė ir klausia tavęs. Ar tu nori būti vienybės kūrėjas? Ar nori būti mano dangaus pranašas žemėje? Broliai ir seserys, leiskime provokuojami Jėzaus ir atraskime drąsos jam pasakyti, taip, noriu.